Labas rytas visiems. Dažnai man užduoda klausimą apie pavydą, ypatingai tėvai, tėveliai, kurie turi vaikus ir, na, ir suaugiai iš tikrųjų. Iš tikrųjų, irgi užduoda tą klausimą, kas yra ta pavydas. Pasistengsiu, kažkai giliai analizuoju tai. Yra daug labai daug yra gerbėjų ir atsakymų, tokių kaip, ar tai gerai ar blogai. Nu, pirmas dalykas, kai, kas yra pavydas? Pavydas, kai mes dėka to žmonių sugeneruojam savyje energiją, emociją. Tai yra daugelis žmonių mus iš vis nekabina, nejaudina ir nieko su mumis nedaro tokio, kad mes jaustume save. Ir kągi daryti? Mes tiesiog visada reaguojame. Pagalvokit, yra milijonai žmonių, kurie jūs iš vis negalvojat, neprisiminat apie juos. Mano draugas ar čia padešim. Tai mane tai nekabina, nejaudina. Dabar kodėl mane tam tikri žmonės, tam tikri, nežinau, įvykiai nepasakysiu. Būtent pavydą žmonėms, dėl žmonių ir kodėl taip yra. Todėl, kad ta žmogus generuoja mane kažkokią emociją. Aš jai išreiškiu kaip, nu, burbuliuoju, pavydžiu, nekenčiu. Bet faktas, kad tai vis tik tai tas žmogus turi energiją, turi kažką tokio, kas mane kabina. Ir kas įdomiausia čia būtų, kad ką daryti su to? Ką daryti, kaip elgtis iš tikrųjų su tokiais įvykiais. Aš tokius kažkur tik keletą tokių instrumentų turiu. Pirmas dalykas, tai aš būtinai reaguoju į tai, ką aš jaučiu, būtent nu, man norisi kažko kalnos. Pavyzdžiui, kad aš einu dabar šalia kanų pastato, kur kanų festivalis vyksta. Ir tarkim, jeigu aš norėčiau čia būti, jeigu kažkur išdė, ar dar kažkas, tai aš galiu kažką su tom daryti. Ir kai aš darau, aš judu į priekį. Taigi, ar gerai pavydėti, ar blogai, puiku. Puiku yra pavydėti, jeigu mes judam, jeigu mes panaudojam tą energiją judesiu. Dažnai mes panaudojam tą energiją, nu nežinau, polimui, depresijai, kad kas turi, o aš ne. Tai yra irgi veikia energijos. Jūs suprantat, kad pykčių, priimimų savęs, pagėžai, komentarams piktiems, reikia turėti irgi energijos. Mesgi neturim energijos milijoną kilovatų, sakykime. Mes neturime ten 360 voltų jungti kur nors mums, kad mes judėtume. Mes ganam energiją, reiškia, tai yra gerai. Toliau, ką daryti? Mes nepavydim žmogui, kuris yra mažesnis žmogus. Nepavydim. Nu, ar mes pavydim bomžui? Nu, valkatai. Ne, mes tipo jie gailim jo, bet tai čia visiškai ne ta tema, čia yra visiškai kitokia tema ir čia verta jinai irgi iš kur diskusijos, pasiliekam galbūt prie pavydo. Taigi, pirmas, žmogus tas manyje sugeneruoja energiją. Antra, tas žmogus yra žmonė didesnis. Instrumentai, tai reiškia, energiją panaudoti įdėjimui, tai yra siekimui, tai yra gyvenimui, tai yra planams vykdymui ir taip toliau. Toliau, jeigu jis mane didesnis, aš galiu ką daryti? Aš galiu iš jo mokintis, aš galiu lavinti save. Trečias dalykas labai svarbus, be kurie pirmi du neveiks. Mes nepripažįstam. Žmogus sako, pavyzdžiui, ai, man viskas gerai ir taip toliau, čia viskas ok, neblogai gyvenu, man daug nereikia, bet jį kabina kitų žmonių pasiekimai. Jų kabina kitų žmonių, nežinau, rezultatai gyvenime. Tai, ką jie pasiekė, kabina. Jis, kai kas yra kabina? Kai žmogus laimingas ir tikrai jam nieko nereikia, jis ką daro? Jis nereaguoja, draugai, jis nereaguoja nekaip. Jūs jums tiesiog nesvarbu. Jūs pastebėkite aplinkų, kiek vyksta pas jūs daug įvykių. Jūs į tos įvykius 99% jūs nereaguojate nekaip. Bet kažkas kabina. Tai yra reikia pripažinti savo.
net galbūt čia būtų ne trečias, o galbūt tai būtų pirmas, bet nu čia kaip instrumentas. Nes čia aš čia ryte eidamas paskaičiauti, tai yra pašinėjo dalykė. Ir tai labai svarbu. Čia net neklausimas, ką jūs manote apie tai. Čia faktas, kad tai su jumis vyksta. Faktas, kad jūs to negali sustabdyti. Faktas taip pat yra daug žmonių, turiu daug nustabių mokinių, kurie tikriausiai, nu, pasakytume, jie praktiškai nieko nepavydė, visai viskas gerai, santykiasi sveikato versle, savyugdo, jie žino, kur eina, jie žino, ko nori, bet vis tik tai pas jos yra kažkokia tai motyvacija, tiesiog jų toks pavydas transformavosi, galim sakyti, iš negatyvų į pozityvą, taip sakykime, jie tiesiog nori, bet jie nori, iš esmės jie pavydė. Nes mes dažnai tas savokas painėjom, pas mus ten komforto zona, kas yra ne komforto iš jis zona, ten daugybė dalykų mes ne tą suvokim. Todėl pagalvokite apie tai, nebijokite to, nebijokite net baimės, jūs žinot, būna, kad labai bijau, todėl baimė yra gerai, svarbu, ką mes su ją darom. Nes viską, ką mes naudojame, maistą mes galim naudoti tam, kad persivalgyti, apsivalgyti, blogai jaustis, o galim pavalgyti skaniai ir lėkti per gyvenimą. Todėl tai yra svarbiausia, kaip ir pažiūrėjom pasaulyje, aš galiu panaudoti, kad pasišildyti, pasimėgauti, gauti vitamino D, įdegti, o galiu nudegti, perkaisti, gauti saulės smūgį. Todėl, draugai, pagalvokite plačiau pagalvokite. Taigi, mano vlogas tęsiasi, nežinau, ar man patinka iš tikrųjų, nežinau, čia nebent jums spręsti, ar yra iš to kažkokia ta nauda, matot, aš net negaliu papasakoti, kokios palmės gražios, atysidė važiai, kaktusai, saulutė gal šviečia, bet didžiulė, va matot, didžiulė kaktusai, čia tikriausiai palmės, kaktusai, žinau, kad daugelis iš jūsų mėgsta tą grožį. Ir nežinau, ar vlogas yra tai, kas mano, jeigu tai suteikti jums prasmės, ir jeigu vlogo veika, gal ir daryčiau tai. Bet manau, kad vis tiek tai mano specifika rašyti knygas, kurti metodus, testus, padėti jūs pasiekti jūsų tikslų. Todėl tokie pamąstymai, manau, kad šiandien dar susitiksime, važiuosim link Saint-Tropez. Nu, aš čia, aišku, daug kartų buvęs, nuo 50, tai važiuosim per miestelius, Saint-Rafaelis, Saint-Sebastianas. Visur, tai va. Taigi iš ten galbūt jums kažką ir klausysiu. Taigi geros dienos, nu, tikiuosi, kad pasimatysim išėjant dar kartą. Ten, kur iš tikrųjų